Po rungtynių su Tel Avivo Maccabi komanda Kauno Žalgiris Eurolygos A grupėje išsaugojo antrą vietą. Įspūdžiais apie šias rungtynes dalyjasi buvęs Kauno Žalgirio treneris, kartu su komanda 99 metais laimėjęs Eurolygos turnyrą. Šiaip Žalgiris žaidžia gana gerai ir demonstruoja tokį gražų žaidimą. Ir tos pergalės, kurios jie pasiekė, kalba už save. Ir komanda gana stipriai sukomplektuota. Ir galvoju, kad toks buvo gana protingas sprendimas Braunui leisti iki galo įsigydyti traumą. Ir kadangi tos pozicijos gana užpildytos ir žaidėjai gana gerai žaidžia. Ir žaidėjai papildo vienas kitą, jie, kaip pasakyčiau, jie tęsia tą bangą nuo pasaulio čempionato ir tokiu su pasigardžiavimu ir toliau žaidžia, ta prasme viskas tvarkoja. Aš galvoju, kad paskutinės rungtynės jie truputį galbūt persijaudino. Ir buvo momentas, kada tikrai tvirtai tikėjau, kad jie jau laimės, kaip sakant, turėjo pergalę kišenę, bet vat, nelemtas laidas, kas visi pastebėjo, pakišo koja, kaip sakant. Ar nuo jaudulio, kad gali vykti Maccabi, ar nuo kažkokio tai biški tokio nepasitikėjimo, ar dar kažko, nežinau, ar įtampa namuose prieš savo žiūrovus, bet tai vyko ir dėja Maccabi išsivežė pergalę. Šiaip Maccabi pirmauja, bet pasakyti, kad kažkuo ypatingai nustebintų, tai tikrai negaliu. Nu, visada lengviausia kritikuoti trenerį po pralaimėtų rungtynių. Bet mes nematom, kas vyksta per treniruotės, mes nežinom. Aš skaitau, kad trenerio didelis nuopelnas, kad Žalgiris žaidžia šiemet visai kitokį žaidimą, daug stipresnį ir geresnį. O ten tie pasigirsta, tai žinote, čia kai kurie dideli specialistai, kaip sakant, ten kur ar vienoje mokykloje mokėsi su Ilgausku, ar ten nežinau, kur paralelinėse klasėse ir jau tiek drąsiai kalba, kad žino, ką treneris blogai daro, ką žino, kad treneris gerai daro, tai žinot, tokio lygio specialistai, tai už 5 litus jie tau bet ką parašys ar pasakys, tai aš čia nelabai kreipiu tos dalykus.